Valius Ažuolas. Toks prašymas, aplinkos ministras gal gali nueiti prie vyriausybės? Jeigu gali, aišku, būtų gerai. Tai jis girdi, klausimą gerai. Klauskis. Tai klausimas toks labai paprastas. Nesenai priėmėm CO2 mokesčius ant kūro, ant kitų rūšių. Tai va, žmonėm labai yra įdomu, koks CO2 kiekis Lietuvos ore yra dabar, nes jūs darote tos tyrimus, žinote, koks jis yra, ir koks jūsų tikslas tą CO2 kiekį Lietuvos ore sumažinti. Nes vis tiek žinome, kad CO2 naudoja augalai, nu, o jeigu sudeginam kūrą, tai tas CO2 kiekis didėja. Tai koks dabar yra CO2 kiekis Lietuvos ore ir iki kiek jūs planuojate jį sumažinti pritaikiusios mokesčius? Ačiū. Gerbiamas Valiau, nepamenu jūsų biografijos, jūs tikriausiai agronomiją baigęs. Taip, bet kiek jūs planuojate sumažinti? Tai man atrodo, jūs puikiai žinot gamtos dėsnius, fotosintezę, kaupiamuosius augalus ir taip toliau. Bet jeigu jūs klausėt apie mūsų klimato kaitos politiką, apie šiltnamio efektą sukeliančių dujų sluoksnį, kuris kaupiasi virš mūsų galvų, tai yra taip vadinama matuojama dalelėmis. Ir tie rodikliai yra ne apie CO2 mokestį, jūs neklausėt. Jūs klausėt apie CO2 kiekį, ne apie mokestį. Tai šiltnamio efektą sukeliančių dujų susikaupimas mūsų atmosferoje didėja ir jis didėja per sparčiai. Ir visi turim prisidėti. Kas gerai Lietuvoje, gerbiamas Valiau, yra, kad Lietuvos žemės ūkis ir miškai sugeria beveik trečdalį Lietuvos gyventojų, viešojo sektoriaus ir ekonomikos emisijų. Tik tai Švedijoje gamta sugeba sugerti daugiau negu Lietuva. Tai Lietuvos gamta ir žemės ūkis, kuris per sėjomainą, per kaupiamuosius augalus sugeba sugerti nemažą kiekį CO2, tai mes gana gerus rodiklius turim ir, man atrodo, stengtis turime daugiau. Tai su jūsų pagalba, su žemės ūkio pagalba mes įgyvendinsime šituos prisimtus įsipareigojimus tarptautinių mastų ir Europos mastų. Ačiū už klausimą.